pokalbis su dienos svečiu. Rezdu radio eteryje, kaip įprasta tokiu metu, prasideda laida pokalbis su dienos svečiu. Na, o šiandieną mes kalbėsime apie tai, kaip choreografijos studija Aušrelė balandžio 24-27 dienomis organizuoja 8-ąjį tarptautinį šokio festivalį konkursą Aušrinė žvaigždė. Ir jį skiria tarptautiniai šokio dienai. Apie visą tai išsamiau mes kalbamės ir šiandieną pas mūsų studijoje svečiuojasi choreografijos studijos Aušrelė meno vadovas Mindaugas Kosaitis, su kuriuo ir sveikinuosi. Labą dieną. Labą dieną. Taip pat choreografijos studijos Aušrelė administratorė Zita Mundinienė. Labą dieną. Labą dieną. Na ir gal pradžioje prisiminkime tą pirmąjį festivalį, konkursą Aušrinė žvaigždė. Kada jis vyko ir koks jis apskritai buvo? Pirmasis tarptautinis šokio festivalis Aušrinė žvaigždė įvyko 2003 metais. Tada mes buvome ne per seniausiai grįžę iš Baltarusijos ir ten sutikome būrį labai įdomių kolektyvų, labai subendravome su kolektyvais, su jų vadovais ir tiesiog pasikvietėme juos į svečius pas save ir vyko ne konkursas, o tik festivalis. Ir galima teikti, kad pirmajam tam festivaliui minčių būtent ir davė jūsų gastrolės Baltarusijoje. Taip? Taip. Aišku. Tai minėjote, jog pirmasis buvo festivalis ir kaip po to jis įsirutuliavo, kad tapo netgi konkursas festivalis ir tapo tarptautiniu. Festivaliu buvo pirmi du mūsų organizuojami renginiai. Kaip ir patiems važiuojant, sakykime, į svetimą šalį, daug linksmiau yra pamatyti ir konkuruoti su kolektyvais. Uh-huh. Tai vat mes nusprendėme, kad tai būtų linksmiau, kad jie parsivežtų kažkokius laurus, prizus. Galbūt didesnė atsakomybė. Atsakomybė daug didesnė, pasiruošimas visam pasirodymui. Vat tai dėl to. Aišku. Na, o kodėl konkursas, festivalis, taip jį vadinkime, nes dabar jis turi tokį statusą. Kodėl, priminkite, jis yra skiriamas tarptautiniai šokio dienai? Taip. Tarptautinė šokio diena yra balandžio 29 ir švenčiama visame pasaulyje. Tiesiog tai sutapus šiai datai, ar ne? Aušrinės žvaigždės festivalis tai yra tik šokio festivalis. Tai mes skiriam jį šokiai. Aišku. O ką norim parodyti apskritai, ko siekiama šiuo festivaliu konkursu? Šokio festivalis konkursas yra, kiek supratome, beorganizuodami paskutiniuosius du, yra pakankamai sudėtingas mūsų organizuojamas festivalis konkursas ir būtent konkursinė dalis. Nes šokėjai varžosi klasikinio šokio, liaudiško šokio ir šiuolaikinio šokio nominacijose. Labai dažnai būna, kad vyksta šitie žanrai apimami atskiruose konkursuose, o pas mus gali pasirodyti bet kuris šokio žanras arba stipresnis, pajėgesnis kolektyvas, kuris gali šokti visus šiuos tris žanrus. Ir gauna Grand Prix. Taip. Aišku. Jūs minėjote, jog tikrai yra atsakingas darbas organizuoti tokį festivalį. Kodėl ėmėtės šio atsakingo darbo? Ir jau ne pirmus metus, supratau, ar ne? Įdomu. Įdomu bendrauti su naujais kolektyvais, susipažinti su jais. Gal net, nežinau, vaikų atžvilgių įdomu matyti jų akis prieš besinervinančius, prieš išėjimą į sceną. Kartu įnervinis ir jaudulys, ir noras, ar ne, pasirodyti? Taip, taip, taip. Va tas gal vaikų, daugiau mes su vaikais kai dirbam. Yra įdomu visada nuvykti kažkur pamatyti, bet aišku, turim kažkada ir svečius priimti pas save. Tai toks tarsi abipusis bendradarbiavimas, partneriavimas, ar ne, ir įspūdžiai, ir patirtis, ir įgyjama, ir supratau, tą patirtį dabar ir kitiems galite perteikti. Taip. Kągi, čia padėkosiu mūsų pašnekovams už pokalbį, jau apie šiais metais balandžio 24-27 dienomis vyksantį festivalį konkursą Aušrinė žvaigždė mes pratęsime jau po muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu.
Toliau tęsime šios dienos pokalbį. Dar kartelį primenu, šiandien studijoje pas mus svečiuojasi choreografijos studijos Aušrelė meno vadovas Mindaugas Kosaitis ir choreografijos studijos Aušrelė administratorė Zita Mundinienė. Na, o kalbame apie balandžio 24-27 dienomis choreografijos studijos Aušrelė organizuojama jau 8-ąjį tarptautinį šokio festivalį konkursą Aušrinė žvaigždė. Paklausiu jūsų, kas gali dalyvauti šiame konkurse festivalyje, ar yra kokie apribojimai kolektyvams? Festivalyje konkurse Aušrinė žvaigždė gali dalyvauti visi kolektyvai, kurie patenka į nuostatose išvardintas kategorijas. Tai trupučiukas smulkiau, šiek tiek kokios tos. Tai yra tie kolektyvai, kurie gali šokti klasikinį šokį, klasika, demiklasika, tie kolektyvai, kurie gali šokti liaudišką šokį, čia įeitų ir liaudės sceninis šokis, ir charakterinis šokis, ir stilizuotas liaudiškas šokis, taip pat yra ir šiuolaikinio šokio dalis, kur įeina estradinis šokis, džiazinis šokis ir modernusis šokis. Tai visi šitie kolektyvai ir gali dalyvauti mūsų festivalyje konkurse. Aišku. Na, o kalbant apie kasmet vykstančius festivalius konkursus, ar dalyvauja stabilus skaičius dalyvaujančiųjų, ar jisai kinta, na, kad plečiatės, tai aš nebijoju, manau, ar ne? Tai tuom ir džiaugiamės, kad plečiamės. Stabilus skaičius mūsų bus ribotas, tada neberasime, kur apgyvendinti mūsų svečių. Nes iš tikrųjų dabar didelės problemas. Ar jau grėsia ta... Jau grėsi. Kiekvienas festivalis vis gausesnis ir gausesnis. Ir džiaugiamės tom, kad atvažiuoja kolektyvai, grįžta tie patys kolektyvai, kurie buvo. Sakykim, praeitų metų Grand Prix kolektyvas iš Archangelsko parvažiuoja antrą kartą pas mus su kitais vaikais ir pasirodyti nori. Ir netgi šeši kolektyvai jau yra buvę pas mus ir vėl laikas nuo laiko atvažiuoja ir grįžta į šitą festivalį. Tuom džiaugiamės ir atsivežas naujų draugų. Aišku. Na, o kiek lietuvaičių kolektyvų dalyvauja? Dalyvauja 16 lietuvių kolektyvų ir 14 užsienio kolektyvų atvažiuoja. Čia būtent kalbant apie šių metų festivalį konkursą. Apie šių metų festivalį. Aišku. O tarkim, kalbant apie kitus užsienio kolektyvus, kaip susižino apie jūs? Ar jūs patys ieškote ir vieni per kitus kažkaip tai kontaktus? Mes kiek turim informaciją siunčiame daug ir ką gaunam iš kitų kolektyvų, irgi gauname kvietimus. Ir toks čia darbas yra atskiras, kad susirasti tuos kolektyvus, bet dažnai tai turi būti rekomenduojamas. Mes irgi nevažiuojam kur pakviesti esame. Mes bandome rasti, kas jau buvo tam festivalyje, atsiliepimus, atgarsius. Žodžiu, visa gali rekomendacija visur veikia, o taip. Būtent jūsų darbė tai ypatingai, supratau. Taip. Nes važiuojam su vaikais, mes atsakingi už juos esam. Aišku. Na ir kalbant apie šių metų vėlgi festivalį konkursą, galbūt pagarsinkime, kokie tai kolektyvai dalyvaus. Kolektyvų daug. Iš Sankt Peterburgo du kolektyvai, Čiudesnikis ir Prizas. Kaliningrado srities yra kontrdansas ir Arabeski. Prašau. Turim iš Kazanės atvažiuoja Šarmas, Astrachanelotos kolektyvą atveža. Iš Baltarusijos du kolektyvai, Zerkalija ir Raunica atvyksta. Družba jau sakiau, kad Grand Prix laimėtojai mūsų atvažiuoja antrą kartą. Paskui surprizas iš Smolensko, Nižnai Novgorod Kalinka. Ir iš Estijos ir Latvijos turim draugus, tai Niposėdai ir Zadorinka. Tai va, daug. Kolektyvų. Tikrai daug gausus būrys ir išties kitų net pavadinimų sunku ištarti, bet labai smagu tikrai, kad turite draugų, na pavadinkim visam pasaulį. Taip, stengiamės. Taip, apie festivalio programą gal mes vėlgi pokalbį pratęsime po trumpos muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Vėlgi grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame primenu, kalbame apie balandžio 24-27 dienomis organizuojama jau 8-ąjį tarptautinį šokio festivalį konkursą Aušrinė žvaigždė,
kuris yra skiriamas tarptautiniai šokio dienai ir kurį organizuoja choreografijos studija Aušrelė. Apie visą tai išsameu mes kalbame su šios dienos svečiais, kurie pas mūsų studijoje svečiuojasi. Tai choreografijos studijos Aušrelė meno vadovas Mindaugas Kosaitis ir choreografijos studijos Aušrelė administratorė Zita Mundinienė. Žadėjome visiems klausytojams, kad dabar smulkiau papasakosime šio festivalio konkurso programą. Kokia ji bus, prašom? Tai balandžio 24 dieną, 17 valandą, įvyks svečių koncertas Kelmėje. Jau tradicinis ir jau net negalėčiau pasakyti kelintą kartą, mes savo festivalį pradedame būtent išvažiuojamuoju koncertu Kelmėje. Kodėl? Tiesiog taip atsitiko. Labai gražiai susidraugavom su kultūros centru ir jie labai mielai priima mus, šiltai, ir mes mielai ten važiuojam. Ir nenorite nieko keisti, kai viskas yra gerai, supratau. Kaip visada norime plėstis. Tai jau yra kaip ir tradicija. Jo, tai tradicija. Aišku, prašom. Balandžio 25 dieną, 12 valandą, yra svečių koncertas Šiaulių kultūros centro rėkyvos skyriuje. Ir tą pačią balandžio 25 dieną, 16 valandą, yra svečių koncertas Šiaulių kultūros centro aklų ir silpnaregių skyriuje. Balandžio 26 dieną jau yra konkursinė diena. Ir 11 valandą yra pirma konkursinė dalis, kur dalyvauja klasikinio ir liaudiško šokio atlikėjai. O 15 valandą yra konkursinė dalis ir bus rodomas šiuolaikinis šokis. Balandžio 27 dieną, 12 valandą, festivalio konkurso koncertas pramogų ir prekybos centre Tilžė. Ir 14 dieną, festivalio konkurso 14 valandą. Festivalio konkurso baigiamasis koncertas skirtas tarptautiniai šokio dienai Šiaulių kultūros centre. Tai va tokia trumpa mūsų programa būtų. Visus klausytojus kviesime apsilankyti kultūros centre 26 ir 27 dieną ir visus rajonus, kas mus girdi, ateiti ir pasidžiaugti mūsų svečių ir lietuvių šokiais. Beje, iškart kyla klausimas, ar mokamas įėjimas, ar koncertai mokami? Yra mokamas, konkursinė diena yra mokama. Bet vienas bilietas 5 litų galioja visą dieną. Abi konkursinės dalis. Tai galima pavadinti simbolinę kainą. Taip, simbolinę kainą. Jau pavadinimas festivalio, kad ir konkursas, jis bus vertinamas, tad iš karto klausiu apie vertinimo komisiją. Kas vertins? Vertins tikrai kompetentingi specialistai. Turime tarptautinę vertinimo komisiją, kuris susidaro iš vieno lietuvio, dviejų latvių ir vieno Tatarstano atstovo. Ar visada šios šalis būna vertinimo komisija ir keičiasi kiekvienais metais? Keičiasi. Čia būtent paminėjote šių metų komisijos nariai. Taip. Na, o pačios vertinimo taisyklės, kokios jos? Tai kaip ir minėjome anksčiau, kolektyvai dalyvauja atskiruose žanruose, ten kiekvienoje kategorijoje yra skiriamos trys prizinės vietos ir amžiaus grupėje ir kategorijoje. Ir yra dar pagal atskiras taisyklės yra vertinami kolektyvai, kurie dalyvauja visose trijose žanruose ir tada jie pretenduoja, kaip ir minėjome, laimėti festivalio konkurso didįjį prizą. Aišku. Na, o kokią programą šiais metais parengė choreografijos studija Aušrelė? Šiais metais mes kaip ir eiliniais, kas du metus Aušrelė paruošė pasaką, kokią nors choreografinę. Tai šiais metais mes turime pasaką Raganiukė. Aišku, dabar ruošiamės ir festivaliui naujus šokius, ir gegužės 8 dieną bus skirta mamyčių dienai Aušrelė su Sondeckio Menų mokykla rodys naują programą visą. O kodėl būtent jūs minėjote, kad pasaką paruošit? Kodėl būtent pasaką? Tai jau kaip ir ta pati choreografijos studijos Aušrelės gera tradicija, kas du metai rodyti premjerinę pasaką. Vaikams pasakas reikalingas. Ir jas, ne visada galima žiūrėti televizijoje pasaką. Būtų labai įdomu pamatyti šokį dainoje. O ir patiems vaikams labai įdomu šokti pasakas yra.
Manau, ir jų tėveliams pasižiūrėti, kaip jų vaikai šoka pasakas ir pravartu kartais ir patiems grįžti į tą vaikystę, ar ne? Taip. Sutinkam. Kai čia padėkosiu mūsų pašnekovams ir dar kartelį pakviesime visus klausytojus atvykti balandžio 24-27 dienomis organizuojama jau 8-ąjį tarptautinį šokio festivalį konkursą Aušrinė žvaigždė. Beje, koncertai, dar kartelį priminkime, vyks Šiaulių kultūros centre. Šiauliečiams. Taip, šiauliečiams ir Rėkyvoje bus ir silpnųjų... Alklų ir silpnaregių skyriuje. Visą šią informaciją, žinoma, galbūt dabar per sudėtinga buvo atsiminti. RSD radijos stotis, mes ją karts nuo karto skelbsime visą programą, priminsime klausytojams, kada ir kokie konkursai, koncertai vyks. Na, o čia paskutinis net ne klausimas, o jūsų palinkėjimas visiems, kas mūsų šiuo metu klausosi. Rytoj yra kultūros diena, tarptautinė kultūros diena, taip pat yra irgi kultūros centre yra organizuojamas visų kultūros centro kolektyvų pasirodymai, tai kviečiame į koncertą. 17:30. Jo, praleisti gerą laiką su mumis kartu. Ačiū. Nu, dar vis tiek noriu atskiro Mindaugo Kasaičio palinkėjimo. Be abejo, su artėjančia kultūros diena norėčiau pasveikinti visus kultūros darbuotojus ir ne tik kultūros darbuotojus, bet ir visus kultūringus žmonės. Kiek supratau, šita kultūra irgi skaitosi šiai dienai priklauso. Ir su malonumu lauksime visuose 8-ąją tarptautinio šokio festivalio konkurso Aušrinė žvaigždė renginiuose. Na, aš priminsiu klausytojams, kad šiandieną mūsų studijoje svečiavusi choreografijos studijos Aušrelė meno vadovas Mindaugas Kosaitis ir taip pat choreografijos studijos Aušrelė administratorė Zita Mudinienė. Ačiū pašnekovams, kad atvyko šiandieną pas mus į studiją. Gero festivalio konkurso Aušrinė žvaigždė ir iki susiklausimo jau kitose laidose.